Valdas Rakutis. Sveikas, sveikas. Sveiki, gerbėmi patronai. Šiandien Sveiki. Mes turim Valdo Rakučio savaitę ir išduosiu paslaptį. Valdas atėjęs į studiją sako, o mes apie pirmą pasaulinį darėm? Sakau, ne, Valdai, nedarėm. Mes, aišku, paliesdavom pirmą pasaulinį tam ar kitam kontekste, ypač kalbant apie Lietuvą, bet kad būtų dedikuota visa tavo paskaita pirmam pasauliniam, tai aš tokio daikto šaudik mane neatsimenu. Taip, kad pirmin tada. Tai labai faina. Mano ryšys su pirmu pasauliniu. Mano prosnelis žuvo trečią karo dieną. Ir mano senelis 14 metų tapo šeimos galva. 14 metų, čia kaip 15 metais kapitonas beveik. Nu, beveik. Tai va, tai tas visą laiką ir jisai niekad to labai gal nepaskado, bet paskui jo sesuo, mano ta Teofilė, jauniausia mergaitė, jinai niekada tėvo nematė. Gimė jau tas buvo žuvęs. Nu, tiesiog, vat, reiškiasi taip tokia istorija, bet sakė visą laiką labai man jo trūko. Tenai. Nu, toks pasakojimas. Ir tada žmogui visą laiką kažkaip įdomu tas karas, kaip ten buvo. Ir paskui tik jau po daug metų čia karo muziejus rado ir pasirodo kaiminystėje mano gyveno ten kiti giminės yra laiškas paskutinis mano prosenelio iš fronto lietuvių kalba toksai, reiškia, su pieštuku rašytas ir jį užmušė, jis nebaigė to laiško, paskui jau ten jo brolis pabaigė, kad jį užmuštas naktį. Atsitiktinis svedinys į daržinę pataikė, reiškia, tai va tokia mano santykis to karu, toksai asmenis. Tai ilgą laiką mes apie jį labai mažai žinojom. Jis kažkaip nustelbtas buvo to antro pasaulinio karo. Tu ten kažkas, tai kažkaip, tai ten daugiausiai gal mes žinojom iš kokio Remarko ten romano, ne, apie tą visą karo beprasmybę, kas yra mano... Vakarų fronte nieko naujo, jo. Jo, nu, tikrai ten bestselleris. Nežinau, aš kiek skaitau, man ten gerai. Man labai strigo ten, kur rusų partizanai, kur jie kažkaip vokiečiai juos paleido, po to atėjo jame ir pasielgė negarbingai. Taip. Jo, tas įstrigo. O... Galbūt pirmas pasaulinis karas mūsų nėra toks popkultūros prasme patrauklus dėl to, kad antras pasaulinis karas, aišku, nustelbė dėl to, kad ginkluotė įdomesnė. Ten ir štukos skraido, ir šturmovykai, ir tankai. O pirmas pasaulinis karas, kad ten asociacijos tie šalmai prasti, Maksimas perkaitęs ir įprito dujos. Tai nelabai įdomu. Romantikos nedaug. Ja. Romantikos nedaug. Bet... Man tai aviacijos užtat istorijoje, ten yra perversmai, kas ten darosi. Okay, tai, aš nekai modeliuotojas, tai darydavo ten tuos visokius sopvičius tenai ir ja, Britų, ja. Jo, ir ten tokius, reiškia, tenai ir koks Ilja Muromets, ne. Aha, kiek ten šešių variklių ar dvylikos? Jo, ant sparnų vaikščiot buvo galima. Ja. Tokie daiktai, bet kas įdomiausia, tagi Sikorskis darė tas, kur paskui sraigtasparnius išrado, tai va čia to pačio žmogaus kūryba. Tai va, tai tas pasaulis ir mano buvusios pirmos žmonos dėdukas, jis 98 metų mirė, jis sakydo, žinai, toks geras gyvenimas, kaip 14-ais daugiau niekada nebuvo. Aš tai, žinai, tą frazę kažkaip, nu kaip čia, 14, taigi čia, o pasirodo iš tikrųjų, paskui ekonominių požiūrių vienas sėkmingiausių laikotarpių už tai, kad ilgalaikė tai ką buvo. Vat mes dabar gyvenam ilgalaikį taiko ir pastebim, ypatingai kur nors išvykstam, grįžtam, kaip gerėja mūsų gyvenimas. Tai taika gyvenimą taro iš tikrųjų nu, smagesnį, gražesnį, be jokios, o karas visą sugriauna. Tai va, bet kodėl mes apie juos tiek daug šnekam? Už tai, kad karas jisai priverčia daug ką pergalvot, perdėliot ir persitvarkyt ir iš naujo viską kažkaip sudėlioja. Ir dėl to tie pokyčiai žmogui labai įdomus yra. Kaip atsitiko, kodėl čia taip viskas. Ir laimės ten nedaug kas įmato tą karą, bet man atrodo, kad apie juos pakalbėti kartais reikia. Ir aš žiūriu, istorinėse laidose dominuoja karinė tema. Beveik visada, nes drama yra. Drama. O drama žmogui visada įdomi. Gal net įdomesnė už komediją. Be abejo. Ir žymiai lengviau padaroma. Gali būti. Kaip man sakė vienas teatro veikėjas, sako, aš tu galiu per 3 ar 5 minutės padaryti, kad visą salę verktų. O kad visą salę juoktųsi. Tai va. Nu va, o viskas prasidėjo nuo tokio žmogaus tuštybės. Nes kai perskaitai, dėl ko prasidėjo karas ir kokios buvo karo priežastys, ne, ir ką ten kas norėjo užimti, pavyzdžiui, tai taip juokingai skamba. Juk jie visi galėjo gyventi puikiausiai be tų karo rezultatų, siekiamybių, nes tikrai daug turėjo Europą klestėjimo fazėje. Nu kas čia mažai turėjo? Rusijai žemė trūko, nu tikrai netrūko, valdė didžiausius plotus, niekada tokių didelių nevaldė. Ir neblogai ekonomika ėjo Rusijai. Ekonomika ėjosi labai greitai, gal per greitai, bet Rusijos yra nelaimė, kad kada jie panaikino tą reiškia baudžiavą ir kada prasidėjo ten toks staigus vystymas, ypatingai 20 amžiaus pradžioje, išlaisino tą tokią energiją,
O, jo, jo, ir tas ta energija, jinai, tas keitimas, jis greitai sukelia žmonių nepasitenkinimą. O kada tik 1% valdo 99%, tai tas lietkalnis bet kad gali apsivožti. Tai va, bet grįžkime gal vis tiek prie to karo priežasčių. Tai priežastis, nu, kaip pretekstas buvo, reiškiasi, to sosto įpinio mirtis. Ir tiesą sakant, juk nieko čia baisaus. Kaip jau tas Francis Ferdinandas? Jo, Francis Ferdinandas. Ja. Nu, tai, nu taip, sosto įpinės, be jokios abejonės. Bet iš tikrųjų, pavyzdžiui, Serbija, taigi, nu, neįrodyta buvo, kad jinai čia organizavo tą pasikėsinimą. Mhm. Nes realiai tą padarė tos pačios Austro-Vengrijos piliečiai. Tiesa, serbų genties, reiškia. Tai, bet karą dėl to pradėti, dabar gerų yra tokių reiškia, ir pasvarstymų, kad gal tiesiog tas vietinis generolas, kuris nesužiūrėjo sosto įpinio saugumo. Saugumas prastas buvo. Mhm. Nes realiai ten tie reiškiasi sąmokslininkai, jiegi buvo įsidėstę vienas po kitą, jeigu vienas praleidžia, kitas pagauna. Tai reiškia, nu tai kaip jie nepastebėjo tokio dalyko. Tai kas slaptoji žvalgyba veikia, taigi jie turėjo pagauti tokius dalykus, bet nepagavo. Ir apsaugos jokios nebuvo, atviroj karietai. Dabar, kai pagalvoja, niekas atvirose karietose nebevažinėjo. Net papa užsideda neperšonamas. Na taip, taip, už tai, kad niekas negali būti apsaugotas, o kad Austro-Vengrija visai sudaryta iš daugybės tautų ir ten visos nelaimingos arba didelė dalis, tai ten natūralu, kad taip gali atsitikti. Tai va, ir manoma, kad tas generolas, kuris pražiūrėjo, dangstydamasis savo kaltę ir pradėjo čia pirštų rodyti tą Serbiją, nu, kad nukreipti dėmesį kitą linkmę. Tai aš manau, ta teorija gan sėkminga ir gali taip psichologiškai atsitikti. Kitas dalykas, ta Serbija, nugi, atrodė, ką ta Serbija. Tarp kitko labiausiai nukentėjus nuo karo tauta yra serbai. Pirmo pasaulyne? Jo, jo. Didžiausi nuostoliai procentaliai pagal gyventojų skaičių. Mhm. Ir nu, jiems sunku, nu ką tokia Serbija. Ir ant jos užgriuva toks monstras, reiškia, tai ką čia. Čia ne juokas. Štai sakau, aš tai pas mus toks antiserbiškas naratyvas Lietuvoje. Mes turim ir aš žinau tavo tokį lengvai proserbišką naratyvą, nes tu sutikęs esi žmonių, kurie nukentėjo nuo karo 90-inių. Jo, jie gali būti, bet ta prasme, šitoj kovoje buvo aukos. Tai čia be jokios abejonės. Aš nesiginčiu. Va, ir tas, reiškia, tas konfliktas toks tarsi mažas. Tarp kitko, labai įdomi knyga, kurią skaičiau, Tibo šeima. Dar su vietmečiu, namuose keli tomai buvo. Ten labai tą karo išvakarių... Romanas? Romanas, jo, bet jisai tokius vaizdinius gerus. Ten apie prancūzus, apie socialistus, reiškia, apie visokius tokius ten dalykus, apie užsienio situaciją ir lokalinę. Bet labai gerai dvasia perteikta tų 14 metų istorijos. Tai ten tokia kvailystė iš tikrųjų vyksta. Nu, tokia grandininė reakcija, kur principė buvo galima kelis kartus nutraukti. Mhm. Bet mano supratimu, kas sukėlė karą, tai žmonių per didelis pasitikėjimas savo jėgomis. Mhm. Kadangi tos imperijos iš esmės buvo sėkmingos, jos ten plėtė, kažkur ten kolonijų daugėjo ir taip toliau. Ir jiem atrodė, kad ir čia tas karas greitai ir įvyks. Taigi mes tokie kieti. Tai ką mes šiandien sumalsim? O ta propaganda, kur buvo visą laiką, reiškia, tai žmonėsgi patys patikė. Mhm. Tokiam nesąmonėm. Ir tas karas įsisiubavo, nu, taip visai normaliai. Nu, tai, ką žinau, rusai galėjo sustabdyti šitą karą, galėjo vokiečiai sustabdyti, bet negalėjo, paskui jau nebuvo kaip, fansoną reikėjo išlaikyti, o dar galvojo, kad čia labai gerai susitelks. Daug vidinių prieštarimų buvo Europai. Tuo metu vis tiek ta industrializacija iškelia tokius didžiulius iššūkius tai epochai. Mes atsimenam iš to paties Conan Doyle'o, ten vėlyvesnėje Sherlock'o Holmes'o nuotykiai, tai ten alsavo visą Britaniją karu. Gerokai anksčiau, negu jis prasidėjo, ten taip. Likus, ten turbūt jau 8 ar 10 metų prieš 14 jau buvo akivaizdu, kad kažkas negero bus. Vokietija stiprina laivyną ir taip toliau. Ir tu apie tai beje kalbėjai, apie laivyną stiprinimą. Jo, nu tai, kaip sakyta, kas gerai žinojo Britų imperiją, suprato, kad jinai nėra tokia stipri, kokia dedasi. Mhm.